Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsime dvigubą BetSafe LKL sekmadienio vakarą. Tiesioginė transliacija, kurią pristato Wolfas Engelman ir iš Vilniaus keliamės į Prienus. Manau, kad į geresnį sportinį ritmą dar jam irgi reikia įeiti, bet polimerikas Bakneris ypač buvoja iš bėdos. Jo, bet ir Williamsas turėtų pridėti nemažai, juolab, kad tai gan patyręs krepšininkas. Visi kuria labas gas gynėjas. Keiveris gerą perdavimą iškišo Bakneriui. Ir Bakneris su... Andersonas, 3 sekundės lieka, meta sudėtingą metimą. Andersonas, bet pataiko, 3 taškai. Sunkinį pabaigos. Žemaitis, Juškevičiui, šis per Vilį. Labai apsunkintas gyvenimas, praktiškai išjungta šviesa. Ir vėl greitai pereina į ataką Wolves. Bet ir vėl tie blogai spėjo gynyboje išsirikiuoti labas gasą. Čia visgi Giedraitis liko prie žemesnį viršūkštį. Plačiai įsidėsto Wolves. Lukauskis per rankas, taiklus metimas. Na, ne pernelyg ar tik. Pavežėjais dar kiti keliauja. Taip, kai kas ir transu. O čia Giedrius Bergaudas pataiko. Jogėla, lieka 5 sekundės. Meto dar kartą iš toli Jogėla, šį kartą pataiko. Jūsų laukia ir siužetas su Kristupu Žemaičiu. Erikas Bakneris. Mėnesiui buvo pasirašytas šis žaidėjas, bet dar teoriškai galima susigražinti Šakilą kitą iki balandžio mėnesio, jeigu tokį sprendimą priimtų iš eilės, kai jis pelno daugiau nei 10 taškų. Erikas Bakneris deda kamuolį. Keiveris greitas, Wolves puolimas, Juškevičius iš eigos. 3 taškai. Trečias. Delija vėl ima kamuolį. Delija turėtų jau būti piktas ant savęs, o kaip baudos aikštelėje. Čempionų lygoje rungtyniavo. Jau prikaupęs nemažai patirties ir Europoje, ir ne tik. Lukauskis tos patirties irgi turi. Domarkas. Wow. Aukšto trajektorijos Juškevičius. Darvidas dar sykį iš toli ir dabar jau pataiko. Kuo sunkiau, tuo... Jogminas. Dilys, tai klus metimas iš 3 taškų zonos. Ir kai jis toks nepastebimas labas gas polime, apie jį Wolves per neliginyboje gal ir negalvoja. O štai čia Robertas Kelečius praranda kamuolį, Keiveris perimo jį, atlieka rezultatyvų. 7. Atliko reidą po krepšių Dominikas Domarkas, Jogminas. Svarbus perdavimas, Jogminas kamuoja situaciją. Gražus dėjimas. Darvidas žaidžia prieš Beručką, žaidžia iki galo ir žaidžia užtikrintai dar 2 taškai. Yra visai kita komanda negu ta, kurią matome. Oi, kaip išdurtas, visas labas gata jį. Viliui, Vilys į baudos aikštelę, puikus perdavimas. Taip, bet dabar jau panašu, kad metimo net nebeatliks. 78-88, toks galutinis rungtynių rezultatas, dviženklių skirtumas.